Valdovų rūmų muziejaus bičiuliai, ponios ir ponai, malonu jūs sveikinti parodos Baltijos valstybių laisvės simboliai 1918-40 metais Lietuva, Latvija, Estija renginyje. Iš tiesų džiaugiamės pačią parodą pristatančią trijų Baltijos valstybių apdovanojimus ir jų istoriją. Džiaugiamės, kad šiandien kartu su mumis yra šios parodos siela. Kolekcininkas Vilius Kavaliauskas, kuris, kiek jau žinau, po paskaitos dar skirs jums dėmesio ir galės kažkiek pakomentuoti ir papasakoti apie parodą. Na, o šiandien mes jums pristatome paskaitą skirtą trims Baltijos valstybėms, trijų Baltijos valstybių šalių istorijai. Ir tam klausimui, kadagi susiformavo tos trys Baltijos šalys kaip sąvoka, kada tokia kategorija atsirado istorinėje sąmonėje. Ir be galo malonu, kad šią paskaitą šiandien skaitys daktaras Algimantas Kasparavičius iš Lietuvos istorijos instituto, mokslininkas, kurio tyrimų lauke yra 20 amžiaus diplomatijos istorija, kurio knygų bagažas, pirots daugiau kaip 10 monografijų, šimtai straipsnių skirti diplomatijos istorijos tematikoms įvairioms. Tai žmogus, kuris geba užčiuopti, pajusti ir labai gražiai vaizdžiai pristatyti tą istorijos naratyvą. Tikiuosi, šiandien jūs taip pat pajusite tą pasakojimo grožį ir tikiuosi, kad visi jau susipažinote su pagrindinėmis paskaitos tezėmis, kurios yra paskeltos Valdovų rūmų muziejaus svetainėje. Sumanimas buvo kitas, kas skaitė parodos programą. Buvo paskaita anonsuota truputį kitaip, turėjome kalbėti apie regioną lyderius iššūkius, bet mūsų prelegentas šiandien pasuko truputį intrigą kitų kampų ir tai, ką jis pristatys, galima buvo jau perskaityti, tai šiandien galėsite, kas susipažinote, diskutuoti, kelti klausimus. Na ir dar kartą primenu, kad jeigu yra pedagogų, kuriems reikia patvirtinimo apie šiandien išklausytą paskaitą kaip pedagogų kvalifikacijos renginį, tai prašytume palikti savo kontaktus, mes jums pažymėjimą apie dalyvavimą išsiųsime elektroniniu paštu. Na, o kitas renginys, kuris dar lydės šią parodą, apie kurią kalbame, tai bus balandžio 4 dieną diskusija apdovanojimų diplomatija į istorija, reikšmė, praktika, kurie dalyvaus pats parodos iniciatorius, autorius Vilius Kavaliauskas, ir kiti diplomatai, istorikai, kurie taip pat kalbėsime apie 20 amžių ir ordinus apdovanojimus kaip diplomatijos priemonė. Na, o šiandien kviečiu gerbiamą daktarą Algimantą Kasparavičių ir trijų Baltijos valstybių vienybę. Ar iš tikrųjų jų tokia buvo? Prašom, Algimantai. Labas vakaras, mėlyjei. Aš noriu turbūt pasveikinti pirmiausia parodos autorių Vilių Kavaliauską. Iš tiesų dar parodos nemačiau, bet girdėjau atsiliepimų, jinai tikrai įspūdinga, man atrodo. Ir šį vakarą, kas turės kantrybės, turės progą su ja susipažinti. Bet prieš tai dėkui Valdovų rūmams, kurie davė man valandą laiko, pakvietė į šitą paskaitėlę paskaityti jums. Nežinau, ar tai galima vadinti griežtai to žodžio prasme pilną apimtimi paskaitą, nes greičiausiai tai bus tam tikros tezės, nes tiesiog, kaip aš pasižiūrėjau, man aiškiai trūktų laiko ir reikėtų žymiai ilgiau. Ir dar ką aš čia noriu įvadinę. Jo, ačiū kolegai Ramūnei už tokį pristatymą, jisai neteisingas, gerokai perdėtas, bet vis tiek malonus. Žodžiu, visko tiek daug nėra, kaip buvo prisakyta, bet ačiū Ramūnė, jo. Tai tiesą sakant, toks mano, žodžiu, tokia mano įvadinė mintis. Ir aš dabar galvoju, nuo ko pradėti, mėly kolegos. Aišku, kalbant apie tris Baltijos valstybės, nes čia vat šita inspiracija, trijų Baltijos valstybių tarpukario valstybiniai vyriausybiniai apdovanojimai, jinai lyg ir sugestijuoja tokį labai optimistinį požiūrį.
Bet kita vertus, aš prisimenu ne vieną diskusiją, žodžiu, dalyvavimą įvairiuose akademiniuose ir panašiai, ir institutė, lietuviai dažnai graužiasi, kaip čia taip atsitiko, estai turi savo kalevalą, o mes va tokio nacionalinio epo neturim. Nu, žodžiu, mes visą laiką lietuviai stengiasi lyg ir pavyti estus, kaip jums sekasi čia galbūt, ar nesiseka yra kita tema, bet kartais, va, žodžiu, man taip kartais tokia ironija, jo mes neturim kalevalos. Bet estai neturi pusės tūkstančių metų valstybės ir nieko, jie kažkaip išgyvena. Tai va čia klausimas, kieno ta, žodžiu, netektis yra didesnė. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, žodžiu, ką Ramūnė kalbėjo, kaip čia pristatė, kaip aš šitą savo pasakojimą šiandien konstruosiu. Ar jis išeis sklandus ar mažiau sklandus, čia jau kaip Dievas duos, kaip pasiseks visi tą, žinote. Čia jau kaip pavyksta, bet turbūt reikėtų pradėti vis dėlto, aš galbūt neperpasakosiu tų visų tezių, kurios yra paskelbtos ir gal ties jomis tik tai labai fragmentiškai apsistosiu, nes, žodžiu, norėsiu žymiai plačiau pažiūrėti ir žymiai toliau ir giliau. Nu, praktiškai apžvelgti vos ne visą 100 metų, nes kadangi medaliai sukurti prieš daugiau ar mažiau 100 metų, o Vilius juos surinko ir eksponuoja po 100 metų, tai taip pat va, toks ir toks. Tokia būtų chronologija. Tai turbūt reikėtų pradėti šiuo atveju nuo pačio termino Baltijos valstybės labai trumpai, arba Baltijos kraštai, Baltijos šalis. Čia turbūt vėlgi galima labai plačiai kalbėti, bet tik tai du esminiai momentai, man atrodo. Šitas pati savoka šio laikinė prasme, kaip mes ją dabar suprantam, kaip Vilius ją savo parodoje pristato, tai yra gana vėlyvas suvokimas, atsiradęs praktiškai 20 amžiaus pradžioje, nu, žinote, pirmojo pasaulinio karo pačioj pabaigoje, nu, taip jo atsiranda pirmi tokie daugiau ir mažiau ryškesni, bet labiau turbūt atsiranda jau pasibaigus pirmajam pasauliniam karui, kada tos trys tautos, lietuviai, latviai ir estai, jie imasi kurti savo, žodžiu, savo nacionalinės valstybės. Ir čia dar yra vienas labai svarbus momentas. Nes Baltijos kraštai, žodžiu, Rusijos imperijoje, šitas terminas yra žinomas 19 amžiui praktiškai. Netgi 18 amžiui. Nuo šiaurės karo, nuo Neustato taikos, kada keliais etapais Rusijos imperija tas teritorijas įjungia į savo imperiją ir mes matome žemėlapį atsirandosi Ozdeiskėje gubernijai. Žodžiu, rytų jūros gubernijos arba Baltijos jūros gubernijos. Bet tai yra taikoma tik toms teritorijoms, kurios yra nuo Lietuvos į šiaurę. Nu, žodžiu, aš čia nepasakosiu visos tos priešistorijos, kur ten Latvijai, žodžiu, ir kur jie yra iki Neustato taikos, yra, žodžiu, yra Vokiečių ordinai, yra Danai, Švedai, žodžiu, yra Žečpospolita, abiejų tautų respublika, ten, žodžiu, valdo tam tikrus etapus, bet jeigu mes jau žiūrime, žodžiu, po Neustato taikos, vat atsiranda, palaipsniui atsiranda šitas terminas. Baltijos kraštai. Bet Lietuva čia nepatenka. Kaip nepatenka ir Suomijos didžioji kunigaikštystė. Kuri praktiškai 19 amžiaus pradžioje, žodžiu, 18, kaip Lietuva patenka 18 pabaigoje į Rusijos imperijos sudėtį, Suomijos kunigaikštystė truputėlį vėliau yra įjungiama, bet jai šita savoka nėra taikoma. Tai yra Suomijos kunigaikštystė, o tie yra kraštai, iš esmės, juos carinės imperijos ir ne tik carinė imperija, ir vakarų istorinė atmintys spaudoje, tai yra traktuojamas kaip carinės imperijos Petro I. Ir vėlesnių imperatorių karo grobis. Karo grobis. Lietuva, iš esmės, visiškai su kita prieš tai turima istorija, nes mūsų visa istorija orientuota į Lenkiją, į vakarus, į pietvakarius, jeigu norite. Ir mes su šito regionu turime labai menkai sąsajų. Vėliau aš tą pateiksiu tam tikrais skaičiais ir žodžiu, ir palyginimais. Labai trumpai, aišku, labai grubiai. Bet iš esmės, turbūt iki pat, žodžiu, kaip minėjau, pirmojo pasaulinio karo ir 20 amžiaus pradžios, Lietuva niekada nebuvo interpretuojama kaip Baltijos kraštas.
buvant ir jeigu mes, yra turbūt toksai geras netgi dalykas, prasideda pirmas pasaulinis karas 1914 vasarą ir imperatorius Nikolajus II paskelbė manifestą. Vieną iš manifestų dėl karo aplinkybių sąlygų Rusijos imperijos įstojimo į karą. Ir jisai ten Lietuva, Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, lietuvius paminėjo 3 ar 4 kartus. Ir mini sąjungoje, žodžiu, mini beje, sakyčiau, labai taip išskirtinai mini. Mini kaip buvusios bendros Lietuvos Lenkijos valstybės jungtinę federacinę dalį. Mini kaip bendrą slavų lietuvių kovo prieš ordinus. Žodžiu, kryžiuočių ir prieš aukso ordą fragmentiškai. Tuo tarpu Baltijos kraštai yra tiesiog traktuojami kaip mūsų Baltijos kraštai. Tiesiog va taip, naši Baltijskija provincijai. Žodžiu, mūsų Baltijos provincijos. Jiems nesugestionuojamas joks teigiamas istorinis, politinis, valstybinis krūvis. Tai, ką turi netgi 1914 metais krūvis, kurį mato Sankt Peterburgas lietuvių atžvilgių, tokio krūvio jisai nemato šiaurinių teritorijų atžvilgių. O čia yra labai svarbus dalykas. Ir beje, aš manyčiau, mano tokia hipotezė, versija šios dienos yra, kad tiesą sakant, mūsų didžiąją dalimi 20 amžiaus tautos ir valstybės tragedija, santykių su didžiuoju rytų kaimynų tragedija, su Sovietų Sąjunga ar su Rusija, jinai iš esmės buvo sąlygota, kad mūsų pasislinkimo iš pietų, vat, iš šiaurę. Ne šiaurės ašikulį, bet vat, kada mes iš Lenkijos, sakykim taip, Vokietijos geopolitinės orbitos, esame patys persistumėme kaimynų ir kitų į šiaurę ir mes tampame vat, tokiomis Baltijos provincijomis. Vėliau aš to žodžiu pagrįsiu, bet čia tik tai va tokia pirminė tezė. Su kuriomis carinė imperija elgėsi ir į kurias mato ir kurias žiūri. Visiškai kitaip negu Lenkija. Mes žinome, koks buvo Lenkijos statusas po 45 metų ir žodžiu po 39, 45 ir kokį statusą mes turėjome su Latvijais ir Estais. Ir čia yra viena, čia aš manyčiau yra pakankamai, žodžiu, toks mums dėja nedėkingas, žodžiu, pasislinkimas šitoje vietoje į šiaurę. Dėja, bet taip. Dabar žiūrint per tokią galbūt ekonominę, startinę, va, tų Baltijos valstybių prizmę, kada mes jau kalbame apie 1922 metus, kada tos valstybės formuojasi, vyksta jų nepriklausomybės kovos, vyksta kova dėl teritorijų, dėl valstybės sienų, žodžiu, nustatymo suformavimo. Vyksta kova dėl tarptautinio pripažinimo de jure ir taip toliau ir panašiai. Čia vėlgi mūsų startinės pozicijos ekonominės, čia labai tik tai trumpai keliais žodžiais, manyčiau, yra pakankamai skirtingos. Viena vertus, aišku, 20 amžiaus pradžioje, kaip ir dabar, Estija yra mažiausia. Estijoje gyveno maždaug 19 amžiaus pabaigos surašymų duomenimis apie 950-960 tūkstančių gyventojų. 90% sudaro Estai. Latvijoje gyvena 1,9 su trupučiu milijono, bet, žodžiu, jau kita taučių, man atrodo, ten yra apie 20% ar net 30. Bet Estijoje ir Latvijoje, ypatingai Latvijoje, 40% gyventojų, 40% 19 pabaigoje gyvena miestuose. Tuo tarpu Lietuvoje mes turime tokių, geriausiai atveju iki 20 procentų, dvigubai mažiau. Jeigu žiūrėsime į žemę, į dvarus ir panašiai, tai vidutinis dvaras, žodžiu, Lietuvoje sudaro apie maždaug 2500 hektarų. Atsiprašau, ne, meluoju. 500 hektarų, ne taip pasakiau. 2 tūkstančiai, atrodo, yra Latvijoje ir 2 500 Estijoje. Žodžiu, Estijoje dvarai 5 kartus didesni negu Lietuvoje. 5 kartus. Latvijoje 4 kartus. Keičia, žodžiu, skirtingas yra ir tų dvarininkų luomas.
Estijoje ir Latvijoje tai taip vadinamieji Baltijos baronai, nu, ten jų kilmė labai skirtinga. Vokiška, švediška, daniška, žodžiu, daniška, rusiška, rusiška, švediška ir taip toliau ir panašiai. Bet jie, žodžiu, laikosi tos, žodžiu, tokios apibendrintai tariant Baltijos baronai, jų dvarai, nu, iš tiesų įspūdingi, 2,5 tūkstančio hektarų dvaras jau atrodo visai neblogiai. Lietuvoje tai yra maždaug 5 kartus mažesni dvarai. Ir tai yra toli gražu ne visi tokie. Lietuvoje, sakysim, kitai per tokią švietimo prizmę, jeigu žiūrėsim. Tai Lietuvoje turbūt 19 pabaigoje, 20 pradžioje, 20 pradžioje, pirmojo pasaulinio karo išvakarėse žmonių mokančių skaityti ir rašyti skaičius, nu taip daugmaž skaityti ir rašyti, čia yra iki 45, nu 48% geriausiai. Latvijoje ir Estijoje tokių žmonių yra 96, 98, 97%. Skirtingi skaičiavimai, skirtingi duomenys. Bet grubiais, žodžiu, grubiai sakant, situacija visiškai skirtinga. Beje, jeigu mes atsigręšime, sakysime, į mūsų vakarinę teritoriją, į mažąją Lietuvą, į 19 metų birželį atsiradusi taip vadinamą Klaipėdos kraštą, tai ten yra analogiška situacija. Rytprūsių, va ta šiaurytinė dalis, kur gyvena mažlietuviai, lietuvininkai, ten irgi 98-97% žmonių yra raštingų. Tai todėl, sakysime, aš šią truputėlį nukrypstu nuo temos, žodžiu, kada mes kalbam apie žodžiu, Klaipėdos prijungimo prie Lietuvos, beje, šiemet sukaks 100 metų, kai Klaipėda de jure pagal tarptautinę teisę, tapo Lietuvos Respublikos dalimi, nes pernai mes paminėjom tik de facto, nes, žodžiu, 23 vasario 16, tai buvo tik tai faktinis pripažinimas, ne tarptautinis, ne pagal tarptautinę teisę. Tai va, taip sakant, mūsų labiau skiria negu jungia. Nu ir dar kitas, jauna kazinės, toks Latvių laikraštis, pirmojo pasaulinio karo išvakarėse eina 90-97 tūkstančių tiražų. Mūsų Vileišio Vilniaus žinios kiek eina? 8, 9, vienais ten metais iki 11 tūkstančių detraukė. 10 kartų mažiau. Kodėl? Nu, ten nėra poreikio, niekas, ta prasme, nėra mokančių skaityti, nespausdinsi tam, kad išmestum, žodžiu. Tai mes jau turime visiškai, sakyčiau, tokią, nu, pakankamai tokius, manyčiau, nu, ryškius, žodžiu, civilizacinius skirtumus. Kitas, žodžiu, klausimas mums turbūt yra, nu, svarbiausias galbūt, nepriklausomybės klausimas, ar ne? Pradėsiu nuo to, kad praeitų metų, va, 23 metų vienam Vilniaus restorane, po vienos tarptautinės konferencijos, susėdom su Latvijais ir Estais už vieno stalo išgerti vyno, pavakariniauti, vakare jau po antros ar trečios taurės, jau žodžiu, suvalgius į vadinį patiekalą, kažkaip aš turėjau nesargumą paklausti, kada kolegos, žodžiu, ten pas jūs pirmą kartą atsiranda politinėje retorikoje terminas nepriklausomybė pas Latvius ir Estus. Žmonės susižvalgė, žodžiu, akademikai, profesoriai, nu ir ėmė ginčytis tarpusavyje, kad man atsakytų tą klausimą. Atsakymo jie vieningo taip ir nerado. Bet atsakymas buvo maždaug toks, kad, nu, pirmą kartą toks terminas atsiranda, žodžiu, nu, pirmojo pasaulinio karo išvakarys, o pas Latvius tai iš esmės tik tai jau baigiantis pirmam pasauliniam karui. Tai va, matau skirtumas, vat vėl skirtumas, ne, mes 19 amžiui 2 kartus sukylam, 31 ir 63, 64, aukos, visa kita ir taip toliau ir panašiai, Latvijai tuo metu nesukyla, jie, žodžiu, ekonomiškai kyla, ekonomiškai formuojasi, Carinė imperija 19 pabaigoje pastato Liepoją, į kurią mes vėliau bandysim pretenduoti ir panašiai. Jie pakankamai, aš tiesiog vėlgi čia nesiplėsiu tų detalių, urbanizacija, statosi fabrikai, darbininkai, sakysime, kiek ten žodžių yra, galima tų skaičių pateikti, ten, vien tik tai geležinkelių tinklas Latvijoje, sakysim, Latvijoje, ant pirmojo pasaulinio karo išvakarės yra 1563, žodžiu, daugiau nei 2 kartus ilgesnis negu Lietuvoje, gal ir 3 kartus. Nu ir darbininkų skaičiai, visa kita ir panašiai ir taip toliau. Tai va, tai vienu žodžiu Latvijai to klausimo ir Estai iš esmės nekelia. Ir aš va, dar kartą eidamas pas jūs peržiūrėjau Latvijoje istoriją, akademinę istoriją, nu nėra.
Ir nėra ten dėmesio jokio Lietuvai. Vat taip yra ta prasme. Žodžiu, vat kas man, beje, kas man patiko Latvių, ne tik patiko, kiek nustebino, kadangi žiūrėjau nuo viduramžių iki ne vieną knygą ir radau įdomų atsiliepimą apie mūsų Durbės mūšį. Truputėlį nukrypsiu. 1260 metai. Pas juos ten juodo ant balto parašyta, kad Durbės mūšis sąlygojo Lietuvos valstybės susikūrimą ir politinę nepriklausomybę visiems viduramžiams. Mūsų istoriografijoje mes kitaip matom Durbės mūšį. Gerokai kitaip. Mes galvojam, kad tai, nu, ta prasme, prisidėjo prie mūsų pirmojo karaliaus, nu, ir karalystės išnykimo. Vat Latvijai taip. Ir paskui ten po to eina sakinys dabar iš atminties, aš beveik cituoju, kad turbūt 1290 metais dešimtis tūkstančių žemgalių sudegino savo namus ir persikėlė į Lietuvą. Ir paskui yra toks sakinys. Taip baigėsi Latvių kova už valstybės sukūrimą. 1290 metai. 1290 metai baigėsi Latvių kova už žemgalių savo namų sudeginimą ir su šeimomis pasitraukimu į Lietuvą. Kas ten tuo metu galvoja? Traidenis ar Vytenis? Traidenis berods, ar ne? Tuo metu valdo. Tai jie jau mąstymas kitas, jie ir kitaip mato, kitaip supranta ir kitaip interpretuoja. Kad jie kitaip interpretuoja, kad jų kitoks santykis ir su carinė imperija rodo ir 1905 metų revoliucija Rusijoje pirmoji. Pas mus kas? Kuo mes didžiuojamės? Mes didžiuojamės Vilniaus didžiuoju Seimu ir jo priimtomis rezoliucijomis. Nu, aš neminėsiu ten jų visų, ten ta prasme savivalda, švietimas, žemė, žodžiu, kultūrinė autonomija. Kitaip tariant, politinė kultūrinė autonomija carinės imperijos, žodžiu, rėmuose. Aišku, pagal dabartinį naratyvą jau galima turbūt interpretuoti, kad tai yra labai blogai, kad tai yra beveik kaip Salomėja Nėris. Nu, kaip čia dabar, Vilniaus didysis Seimas nenori nepriklausomybės, o sutinka būti Rusijos imperijos autonomijoje. Nu, išdavystė valstybės, ironizuoja, žinoma, aš čia, reflektuodamas, žodžiu, tam tikrus naratyvus šiandieną, bet jeigu mes suvokiam to meto realijas, mes suvokiam, kad yra didžiulis, svarbus ir reikalingas reikalavimas, politinis siekis, deklaruojamas, kokio Latvijai ir Estai nedeklaruoja. Bet ką, 1905-6 metų revoliucinios įvykiuose Rygoje žuvo beveik 3000 Latvių. Bet dėl ko jie žuvo? Jie žuvo, jie kėlė socialinius, demokratijos ir kitus principus. Jokios nepriklausomybės, jokio ten tautinio neutraliteto ar šito tautinio suvereniteto ar nepriklausomybės ar autonomijos. Ne. Tie darbininkai, kurie yra daugybė, žodžiu, darbininkai dirba prie laivų, prie geležinkelių, pramonė, žodžiu, didžiulė ir taip toliau, jie išeina į gatves ir tie neramumai prasideda. Praktiškai kiek tai prasideda? 4 dienos po to vadinamojo krūvino sekmadienio Sankt Peterburge, kada ten yra sušaudoma ta garsioji krūvinasi sekmadienis, tie darbininkai. Rygoj jau vasario 13-14 pirmos demonstracijos, ten 90 žmonių jau tą pačią dieną yra žūsta, žodžiu, kazokai ir carinė kariuomenė ją taip išvaiko, bet vėliau neramumai tęsiasi. Vyksta reali partizaninė kova. Lietuvoje 1905-6 metais yra tik fragmentai. Nu, Gabrys Paršaitis, Juozas, ten dar vienas kitas, tik tai smulkus fragmentai. Ir mūsų ten tų žuvusių skaičius skaičiuojamas 14 žmonių, o pas juos yra beveik 3000. Bet čia dar yra ne viskas. Ta prasme, pirmas pasaulinis karas. Rygoj, Talinė ir, sakysime, Kaune, Vilniai. Nu, Vilnius lenkiškas, ta prasme, jį labai čia jau kitas klausimas yra. Bet faktas yra vienas, kad kaip rašo, kaip rodo pačių Latvių Estų tyrimai, 14 metų rugsėjį, spalį, carinės imperijos šaukimo punktus užplūsta savanoriai Latvijai ir Estai. Užplūsta savanoriai. Ir rezultatas yra koks? Kad carinės imperijos kariuomenėje atsiranda ištisi nacionaliniai Latvių junginiai. Latvių šauliai vėliau iš jų išsirutulios.
Latviška divizija mušasi su vokiečiais dėl Jelgavos, dėl, žodžiu, ten kitų miestų. 16 metais bando atsimti Jelgavą. Latvijai kontratakuoja vokiečius, žodžiu, su, kartu su rusais. Žūsta trys, viena mušė 3000 Latvijų žuvo. 9000 buvo sužeista. 16 metų, per 16 metų kalėdas. Jie už tą imperinį. Tiesa, vat, čia vyksta ir lūžis įvyksta. Beje, jeigu mes kalbam apie Latvius, 16 metų pati pabaiga, prieš pat 17 metai, tai bus revoliucija, žodžiu, pirmoji. Caras atsakys tai už poros mėnesių. Ir čia po to nepasisekusio kontrpolimo prieš vokiečius, Latvijai pradeda, žodžiu, taip atsargiau žiūrėti carinę imperiją, mažiau pasitikėti ir, ta prasme, pradeda, savitarpio supratimas pradeda nykti, bet tai dar nereiškia jokios nepriklausomybės. Jokios nepriklausomybės idėjų. Su lietuviais yra visai kita situacija. Aš nežinau, ar auditorija yra žmonių, bet man yra pavykę rasti skaičių, kad 1914-16 metais jau Maskvoje į carinę armiją savanoriais įstojo apie 3000 lietuvių. Tai Latvijai skaičiuoja apie 30 tūkstančių, estai gal 15 tūkstančių. Santykis su imperija, vat, su imperiniu patriotizmu yra, jisai gerokai skiriasi. Ir tai labai puikiai paaiškina, dabar aš jau šoku į priekį, kodėl mes savo nepriklausomybę pirmą kartą iš esmės, nu kaip pirmą, realiai deklaruojam 1917 metų gruodžio 11 dieną, iš esmės. Pilna, na, žodžiu, to žodžio apimtimi, pilnas tos, žodžiu, to pareiškimo pirmą pastraipą, jinai yra pilnai legitimi pagal to meto veikiančią tarptautinę teisę, kad mes atsisakom visų valstybinių ryšių su visom, žodžiu, kažkada turėtom tautom ir valstybėm ir atkuriam savo valstybę su sostinė Vilniumi, o ten jau tas antras, žodžiu, apie tos keturias konvencijas, nu tai čia yra kit, čia yra kiekvienos atsikūrusios valstybės kaip mūsų santykis su NATO ar Europos Sąjunga. Tai jau, ne, žodžiu, visiškai, tai niekaip nekvestionuoja. Kitas klausimas, kad mūsų kairieji, socialdemokratai, socialistai, jie, žodžiu, sukelia vietinę revoliuciją taryboje ir išsireikalauja dar vasario 16 nutarimo, kuris papildo gruodžio 11, nepaneigia, neperrašo, o tik papildo. Todėl ir skirtumai, ir pavadinimai šitų dokumentų, 17 gruodžio 11 dokumentas vadinasi pareiškimu, kas išvertus iš kokios anglų kalbos būtų declaration, pareiškiu, deklaruoju, o vasario 16-18 yra kas? Yra tik nutarimas. Nutarimas, kuris paaiškina ten, žodžiu, bet aš jau, žodžiu, kitą temą. Tai Latvijai, sakysime, tai tik tai po savaitės geros, vasario 24, veikiami vokiečių, paskelbė nepriklausomybę, o Latvijai kada? O Latvijai tik tai 18 metų, lapkričio 18, jeigu teisingai atsimenu. Po metų. Ir čia yra paradoksas su Latvijais. Vat kaip veikia tarptautinė teisė ir visi kiti dalykai? Didžiosios Britanijos užsienio reikalų sekretorius arba užsienio reikalų ministras, jeigu kalbant mūsų labiau terminais, Lordas Balfūras, Latvijos taryba, kuri iš esmės pretenduoja atlikti Latvijos vyriausybės vaidmenį, pripažįsta de facto 18 metų spalio 23. 18 metų spalio 23 atsiunčia nuotą, kad mes pripažįstam vis kaip nepriklausomą savarankišką vyriausybę, bet Latvija dar nėra paskelbę nepriklausomybės akto. Todėl vyksta toks labai įdomus susirašinėjimas tarp Rygos ir Londono, žodžiu, sako, ačiū, dėkojame, ir kartu Latvijai, nu, Latvijai šaunuoliai, klausia, o ar nebūtų galima iš karto gauti ir de jure pripažinimo, nors jie dar nėra, žodžiu, net paskelbę nepriklausomybės. Jie tik tai paskelbs, žodžiu, nepriklausomybės praktiškai, žodžiu, po mėnesio. Vat taip. Kita vertus, kai praktiškai tuo pačiu metu, 18 metų gruodžio 15-16 iš Vilniaus dar į Liepoją nuvyksta Lietuvos delegacija, kadangi Liepoje stovi Britų, žodžiu, karo laivai, ir mes norim prisistatyti, pranešti, kad mes esam atkūrę nepriklausomybę ir čia mes jau kūrėm valstybę ir prašom pagalbos, tai Britų admirolas, kuris priima lietuvių delegaciją, pavardės dabar neprisimenu, klausia, o kur yra Lietuva? Ir kas yra ta Lietuva? Ar ne keista? Latviai gavo prieš mėnesį avansų pripažinimą, nepaskelbė nepriklausomybės, lietuviai paskelbė formaliai po vokiečių
skeptrų, nes, nu, ta prasme, aš dėl vat nepaliečiau, nes pirmojo pasaulinio karo metais praktiškai Lietuvos, žodžiu, teritorija buvo okupuota kaizerinės armijos jau 15 metų rugsėjo, žodžiu, mėnesį. Latvija ir Estija visai praktiškai išvengė tuo metu vokiečių okupacijos, o, žodžiu, Latvijai buvo okupuota tik tai dalis Kuršo. Visa kita, Latgala, Vidzeme liko, žodžiu, neokupuotas, rusų, liko rusų valdžioje. Bet rezultatai, vat, politinė prasme, geopolitinė prasme, pripažinimo prasme, yra visiškai, žodžiu, skirtingi. Latviams siūlo Britai nepriklausomybę. Siūlo todėl, kad nenori, kad praktiškai keičiasi visas Europos politinis žemėlapis, o tuo metu jau, žodžiu, yra čia linkę, jau tuo metu yra separatinė taika tarp vokiečių ir bolševikų, ir anglams yra svarbu, kad čia neteitų nei bolševikai, nei vokiečiai, geriau jau tegu bus Latvijai. Bet apie lietuvius jie žino, ta prasme, nu, jie nieko nežino, jie žino, kad tai yra Lenkijos dalis. Tuo labiau, kad Lenkijos visas politinis establishmentas, kuris veikia Romoje, Londone, Paryžiuje, žodžiu, netgi mūsų, vat, išėjus toj knyga, viena leidikla leidžia knygą Oskaro Vladislavo Milašiaus, jo publicistika leidžia 16-18 metų, tai vat aš ją ten peržvelgiau, žodžiu, ten kaip ir toks redaktorius truputėlį, tai iki 17 metų rudens Oskaras Vladislavas Milašius irgi nelabai atskiria Lietuvos geopolitinę prasme nuo Lenkijos. Jis mato, kaip bendra tėvynė. Ir tik kai sužino, kad lietuviai nenori bendros tėvynės su Lenkais, nu jisai, čia jau nežinau, iš ko, kaip čia sakyti, jisai tada pasirenka. Nu, įvyksta asmenybės tam tikras lūžis. Jisai pats lietuviškai nemoka. Lietuviškai tuo metu nėra Lietuvoje, nėra nei buvęs Lietuvos, nei matęs, nes jis ten už Minsko gimęs, žodžiu, tai rytiniai LDK daly buvusiai, kalba lenkiškai, kalba jo mama žydė, jis moka jidiš kalbėti, žodžiu, kalba vokiškai, kalba prancūziškai, bet pasirinka būti lietuviu. O tam va, čia dar va, kitas toksai mazgas. Taip kad visiškai skirtingai sprendžiasi va, mūsų, Latvijų, Estų, va, tas kelias į nepriklausomybę. Nepriklausomybės kovos, va, kurios yra tiesiogiai susijusios su gerbiamo Viliaus, va, žodžiu, paroda, jos irgi skirtingai plėtojasi. Jos labai įdomiai plėtojasi ir labai charakteringai, beje. Tai aš sakyčiau, mano supratimu, lietuviams sekasi labiausiai, tam tikra prasme. Nu kaip labiausiai? Jie sudeda mažiausias aukas. Jeigu žiūrėti tuos duomenys, kurie yra paskelbę lietuvių tyrinėtojai, tai lietuvių žodžio aukos su žuvusiais per visą nepriklausomybės karą nuo 19 metų sausio 1 dienų iki 20 metų žodžių pačios pabaigos, žodžiu, iki lapkričio 29 paliaubų sutarties, ten po to dar vyko tokiai, bet ten jau tą palikim, tai maždaug yra, nu, žodžiu, su žuvusiais ir dingusiais be žinios, kurios turbūt irgi galima priskaičiuoti prie žuvusių. Žodžiu, tas, žodžiu, būtų nuo 1004 vienais duomenimis, nuo 1700, nu, iki 2004-2600. Pas Estus yra dvigubai didesni žuvusių skaičiai. Žuvusių ir dingusių be žinios yra per 5000. Pas Latvius yra apie 3000. 1919 metų gegužė, prieš vokiečiams pasitraukiant iš Lietuvos fronto, Lietuvoje, žodžiu, vokiečiai pasitrauks birželio pabaigoje Liepos pirmom dienom, Lietuvos kariuomenės dalis, nes tuo metu yra vokiška Lietuvos kariuomenės dalis ir lietuviška Lietuvos kariuomenės dalis. Tai lietuviška Lietuvos kariuomenės dalį sudaro apie 20-25 tūkstančiai vyrų. O kiek mano testijoje sudaro tuo pačiu metu? 96 tūkstančiai vyrų. 96 tūkstančiai. Tiek yra savanorių vyrų, kurie yra pasiryžę muštis už savo tos mažytės Estijos, kurių Estų nėra nei milijoną, nei, žodžiu, nepriklausomybę. Latvijoje tuo metu turi apie 75-76 tūkstančius panašių laikų. Nu, vat skaičiai kiti kariuomenės, kiti, žodžiu, ir rezultatai. Kita vertus, vat turbūt didžiausias Lietuvos kariuomenės skaičius yra pasiekimas netoli 50 tūkstančių, tai yra 1920 metų lapkričio mėnuo, kada Lenkai jau yra pasistumėję gerokai pietryčių Lietuvoje, kada jau po spalio 9 dienos, kada jau šitas miestas yra kitoje valdžioje ir kada jau Lietuva iš paskutiniųjų, kaip galėdama, mobilizuoja vyrus, ateina dar ir savanorių,
kažkiek ir atlaiko prie Širvintų ir Giedraičių vargais negalais, sukandusi dantis, su maždaug 46-48 tūkstančiais vyrų sulaiko frontą Želigovskio divizijų, žodžiu, kavalerijos ir panašiai tą polimą. Aišku, galima kelti klausimą. Jeigu mes būtume tokie karingi ir drąsūs kaip estai ir būtume surinkę ne 46, bet 96 tūkstančius, nu gal tas karas būtų ir kitaip pasibaigęs, kas dabar čia galėtų pasakyti, ne rezultatas. Bet aš dabar, žodžiu, šitų etinių dalykų, ne, bet va, tiesiog va, pateikiu lyginamuosius skaičius. Gal šiai ilgai kalbu apie tą pačią pradžią, čia dar pas mano tik įvadas. Tai rezultatas viso to, ką aš čia pasakiau, yra koks? Yra toks, kad, sakysim taip, jau baigiantis nepriklausomybės kovoms, maždaug po 20-22 metų lietuvių, atsiprašau, Latvijos, estų spaudoj, lietuviai yra nu, vargšai kaimynai, neturtingi, beraščiai, nu, su kuriais, taip sakant, nėra didelės garbės turėti reikalų. Vat iš esmės yra toks rezultatas. Iš esmės, aš čia dabar vėlgi nebesileisiu, dėl tų visų mano aukščiau išvardintų priežasčių, 19-20 metais toms trims valstybėms nepavyksta sudaryti bendro fronto prieš bolševikinę Rusiją. Ir todėl jos iš pradžių buvo idėja, kad jos visos bendrai vieningų frontų nuvažiuos į Maskvą, pas Leniną, trinktelė su kumščiu į stalą ir pasirašys visoms naudingas taikos sutartys vienu frontu, nes daugiau išreikalaus. Nu, nepavyko taip, nepavyko. Estai pasirašė 20 metų pradžioj, lietuviai nutempė iki 20 metų Liepos 12, Latvijai iki 20 metų Rugpjūčio ten 11 ar 12. Neišėjo vieningas frontas. Kai prašė mūsų delegacija, man teko skaityti jos protokolus, ten vyko derybos, vyko Talinė, vyko Rygoje, vyko delegacijos. Nu, nesusitarė, žodžiu, dėl to bendro fronto, skirtingi interesai ir panašiai. Trumpai tariant, šiauriniai kaimynai ką mato? Jie iš esmės vokiečiai turi, estai turi vieną priešą, labai aišku, tuo metu, vat, 19 metais. Tai yra bolševikinė Rusija. Vokiečiai jiems padeda kariauti su bolševikais. Netgi rusai, baltieji rusai padeda kariauti, žodžiu, estams su bolševikais šiek tiek. Padeda kariauti šiek tiek danai, ten 200 danų savo nori, 300 švedų dalyvauja Estijos nepriklausomybės kovose. Bet pagrindinis priešas yra aiškus Rusija. Latviams yra kitaip. Latvijai turi vokiečius, turi vadinamą geležinę Vondergolco diviziją jau 19 metų balandžio mėnesį, kurie ją sumuša su britų karo laivyno bombų pagalba ir išlaisvina Rygą. Ir vėliau, žodžiu, jie turi dar, žodžiu, generolo Belmonto dalinius, kurie irgi yra, vat įdomu čia yra, dabar sakome, vat britai, visam, britai, NATO, visa kita. O kas apginklavo Vondergolcą? Ir kas apginklavo Belmonto valvą? Tie patys britai apginklavo. Su tai idėja, kad ir vienas, ir kitas kariaus prieš bolševikus. Nu, bet kam kariauti prieš bolševikus, kad čia visai tose kraštuose yra ir maisto, ir moterų, ir visko, ir čia pakankamai, ta prasme, jie privartauja, paplėšia. Ir kam dabar žygiuoti prieš bolševikus į Piterį, jeigu čia žymiai geriau? Jie sako, mes čia sukursim placdarmą, įsitvirtinsim, nu, o paskui galbūt nužygiuosim ir iki Sankt Peterburg, iki Petrogrado, jau Petrogradu vadinamas, galbūt ir iki Maskvos, nu, bet Latvijai su estais, ypatingai Latvijai šitoje vietoje, kadangi jie čia Latvijai įsikuria. Nesutinka, todėl prasideda tas karas ir tada britai keičia poziciją, padeda iš esmės grubiai sakant Latviams sumušti ir Vondergolco geležinę diviziją 19 metų balandį gegužę ir tų pačių metų rudenį, kai mes mušam bermontininkus, žodžiu, prie savo Radviliškio, truputėlį anksčiau, žodžiu, padeda sumušti ir tos pačius bermontininkus ir, žodžiu, apginti nuo jų Rygą. Ir čia lietuvių istoriografija ir visuomenė toks jis yra kartais netgi per visokias spaudos konferencijas, kai kalba pratingos galvos, va, sako, lietuviai nenusintė padėti, žodžiu, Rygos ginti. Mėlėji, ką jie nusius? Aš jums sakiau, kad 19, ai, va, tiesa, dargi nesakiau.
19 metų pavasarį, dar va, tuo metu, kai von der Goltzas kariauja, dar balandis, tai balandį Lietuvos kariuomenė yra kas? Yra maždaug nuo 16 iki 20 tūkstančių saksų savanorių, kuriuos samdo Smetono Šleževičiaus vyriausybė, nu ir yra nuo 7 iki maždaug 12, 13, vėliau ten auga, jinai sparčiai ta kariuomenė, pusiau beraščių arba visai beraščių Lietuvos kareivių, kurie nelabai moka šaudyti, nemoka taktikos, strategijos ir panašiai. Ir jų negalima taip nusiųsti, kaip atsiunčia, sakysim, estai latviams į pagalbą, ten 2,5 tūkstančio vyrų, kurie yra strategiškai, kariškai, kaip reikalas, žodžiu, pasimokė ir panašiai ir taip toliau. Turbūt taip yra dar ir dėl to, kad aš dar vieną momentą praleidau. Tai, kaip aš jau minėjau, su ta pirmojo pasaulinio karo rezultatais. Pirmojo pasaulinio karo metais, Carinės imperijos kariuomenėje, Rusijos pusėje kovėsi apie 120 tūkstančių latvių, apie maždaug 90 tūkstančių estų ir apie 60 tūkstančių lietuvių. Nu, tai matote, pasirinkimas ir čia jau mes turime vieną prie dviejų praktiškai. Todėl ir kariuomenė va taip viskas, jau nebekalbant apie tos kariuomenės kokybę, raštingumą ir taip toliau ir panašiai. Tai va visi šitie rezultatai lemia, turbūt aš vėlgi čia tokį apibendrinimą darau, kad Latvija ir Estija tarptautinį pripažinimą de jure iš Antantės valstybių gavo jau 1921 metų sausio viduryje. Tuo tarpu Lietuva gavo tik tai 1922 metų gruodžio 20 dieną, po pusantrų metų. Paryžiaus taikos konferencija būtų galima kalbėti ilgai, bet ten aš tik tai vieną sakinį pasakysiu, nes manyčiau, jisai yra nu, nesuvoktas Lietuvoje ir iš žodžių, kodėl Baltijos valstybės pasiuntusios delegacijas 19 metų sausį, mūsų delegacija atvyko truputėlį vėliau, vasarį, į Paryžiaus taikos konferenciją praktiškai liko su nosim, liko su šnipštu. Kodėl negavo to laukto, taip laukto nuo tarptautinio pripažinimo didžiųjų valstybių? Todėl, kad pagrindinis idėjinis, ideologinis, jeigu norite, Paryžiaus taikos konferencijos veikėjas, tautų sąjungos idėjos, pasiūlytojas ir rėmėjas Woodrow Wilsonas ir visa Amerikos delegacija buvo kategoriškai prieš. Taip susiklosčius reikalams, amerikiečius palaikė prancūzai, nu ir vėliau prie jų prisijungė britai. Už Baltijos valstybių tarptautinį pripažinimą liko tik tai italai ir liko japonai. Nu, bet italai ir japonai buvo vis dėlto ne tas vežimas, ne tas svoris, ne tas tankas, kuris galėjo pramušti va, šitą frontą. Ir todėl tos Baltijos valstybės 19 metų rūdienį praktiškai grįžo su panašiu kraičiu, su kuriuo ir išvažiavo. Nu tiesa, Lietuva grįžo galbūt su didesniu kraičiu, nes Lietuvos delegacijai pavyko pasiekti ką? Pavyko pasiekti, kad iš Rytprūsių būtų išimta maždaug mažesnioji dalis mažosios Lietuvos. Taip vadinamas Klaipėdos kraštas. Nors jokio Klaipėdos krašto Lietuvos vyriausybės parengtuose dokumentuose, išsiustuose į Paryžiaus taikos konferenciją, perduotuose ir, žodžiu, apie jokį Klaipėdos kraštą nėra kalbama, yra kalbama apie mažosios ir didžiosios Lietuvos susijungimą arba mažosios prijungimą prie Lietuvos. Ir reikalavimas visur yra vienas ir tas pats. Jungti mažąją Lietuvą iki Priegliaus, ne iki Nemuno Kirvytės linijos, bet iki Priegliaus. Dalis mūsų delegacijos, žodžiu, kaip Tomas Norus Anaruševičius ir, žodžiu, Jonas Šliupas, žodžiu, Londone jisai tuo metu dirba, Šliupas 19 metų pradžioje yra Tomo Noraus Anaruševičiaus sekretorius, jie parengė tokį memorandumą, kur reikalauja truputėlį daugiau, lenkia Šleževičiaus vyriausybės instrukcijas delegacijai ir jie atvažiuoja su projektu, kad reikia ne tik tai, čia nėra Rytprūsių, iki Priegliaus, bet su visų Karaliaučiaus kraštu, kuris tuo metu turi apie 240 tūkstančių gyventojų ir, aišku, beikios abejonės ten jokių lietuvių nėra. Nu, gal yra 20, žodžiu, kur studijuoja ir taip toliau ir panašiai. Žodžiu, mūsų siekiai, tie, žodžiu, tokie imperiniai, nacionaliniai siekiai yra gana platus, gana rimti, gana solidus. Beje, jie tokie yra ne vien tik tai žiūrinti į Rytprūsius, į mažąją Lietuvą, jie tokie yra žiūrinti ir į pietus, nes, ot,
ir Kaune vyriausybė, ir delegacija Paryžyje svarsto sienos su Ukraina klausimą. Sienos su Ukraina klausimas svarstytas mažiausiai 2-3 kartus. Sienos su Ukraina, kad turėti sieną su Ukraina, arba Ukraina turėti eiti iki Lietuvos, arba mes turim nueiti iki Ukrainos. Jau Baltarusijai vietos nebelabai lieka, jeigu, žodžiu, projektuoja sieną su Baltarusija. Beje, kalbant apie mūsų, va, apie mūsų bendrystę su Latvijai, su Baltijos valstybėmis, tai Šleževičiaus instrukcijose primiktinai iki pat 19 metų balandžio turbūt kažkokios 28-29 reikalauta, kad Liepoja ir Daugpilis būtų mūsų pusėje. Liepoja ir Daugpilis. Ta prasme, sutarimas su Latvijais vėlgi šitoj vietoj. Nu ir kaip dabar pasiūsi į pagalbą Latvijams lietuvišką kariuomenę, jeigu Latvija žino, kad mes reikalaujam Daugpilio ir Liepojos. Ir jie apie tai nenori net girdėti, nes jie galvoja, kad palangai turėtų priklausyti jiems. Tai va tiek kalbant apie šitas mūsų visas bendrystės ir taip toliau ir panašiai. Šoku į priekį, nes laikas labai bėga, dar noriu labai daug ką pasakyti. Toliau turbūt antras labai svarbus etapas, nu, arba kitas, ne antras čia turbūt, kitas svarbus etapas yra kas? Yra taip vadinamos Baltijos antantės idėja. Baltijos valstybė apsivienijimo, jų įvieningo fronto ir kaip vieningo fronto išstojimas Europoje, žodžiu. Baltijos antantės idėja gimsta anksti. Baltijos antantės idėja dokumentuose pasirodo, dabar jums bijau tiksliai sumeluoti, praktiškai pasirodo 19 metų pačioj vidury vasarą jau. Jinai karštai diskutuojama 20-ais, 21-ais, 22-ais, iki pat 25 metų imtinai, kuriami įvairūs Baltijos antantės projektai. Projektas iš 5 valstybių, kad iš Baltijos antantės sudarytų Suomija, Šiaurėje, Estija, Latvija, Lietuva ir Lenkija. Iš 4 valstybių be Suomijos, antras projektas iš 4 valstybių, kurį proteguoja Lietuva be Lenkijos, ta prasme, kad Baltijos antantė prasidėtų nuo Lietuvos ir baigtųsi ties Suomija, ir galų gale mažasis Baltijos antantės projektas, tai Lietuva, Latvija, Estija. Bet iš viso šitų gražių idėjų, konferencijų, kurios vyksta tai Rygoje, tai Taline, tai Varšuvoje, tai Vilniuje, rezultatas iki 25 metų yra lygiai nulis. Susitarti nepavyko. Kodėl nepavyko? Išsiskyrė geopolitiniai interesai, išsiskyrė bendrai interesai. Viena vertus, žiūrint ekonominę prasme, lietuviai, iš esmės, kaip ir Latvijai, Estai, atmetus pramonę, kalbant apie jų žemės ūkį, gamina tą pačią produkciją. Nu, tai jeigu tu gamini tą pačią produkciją, tai esi konkurentas, o ne sąjungininkas. Ir tu ieškai, kur tą produkciją parduoti, iškišti. Ir geresnė kaina be jokios abejonės. Kalbant apie geopolitiką, nes sumanimas Baltijos antantės, aišku, pirmiausia buvo ne tiek ekonominis, kiek karinis, politinis, geopolitinis. Išsaugot, surasti pagrindą, bendresnį pagrindą nepriklausomybėje, va žiūrimi priešus. Kaip aš jau minėjau, žodžiu, tie priešai išlieka labai skirtingi. Ir po nepriklausomybės kovų, iš esmės, Latvijai ir Estai po nepriklausomybės kovų, tai yra po 19-20 metų, po taikos sutarčių sudarimo su vokiečiais ir rusais, jie mato vieną priešą. Jiems lieka, iš esmės, vienas priešas. Tas priešas yra kas? Tas priešas yra bolševikinė Rusija. Tai yra tas pats priešas, kurį kaip priešą interpretuoja ir supranta visą tuometinį vakarų Europą. Ir Latvija yra pasiryžę dėl to įsijungti į tą vadinamą, taip vadinamas, žodžiu, sanitarinį kordoną ir kooperuotis su visais suinteresuotais, kurie labiausiai yra suinteresuoti atlaikyti bendro fronto prieš bolševikinę Rusiją. O tai yra kas? Tai yra Lenkija, kuri tik ką baigėsi Lenkijos-Rusijos karą. Ir Lenkai yra didžiausi entuziastai ir tos sanitarinio kordono, ir bendro fronto prieš bolševikinę Rusiją, jos pastumimo iš viso. Ten jie turi, žodžiu, tą koncepciją menzimožą, žodžiu, koncepciją prometeizmo ir taip toliau ir panašiai, bet čia kita tema plati, žodžiu. Bet, o kaip su lietuviais? Nu, jiems yra ne tik tai bolševikinė Rusija. O tiksliau pasakius, po 22-23 metų jiems visai nėra tos bolševikinės Rusijos. Nes Vilnius, jeigu mes žiūrite į žemėlapį, nerodžiu, jisai va šitą visą teritoriją, čia yra va šitą iš tos pusės, jinai yra čia apjuosta taip pat Vilniaus koridoriu.
Nuo bolševikinės Rusijos Lietuvą dengia lenkiškas skydas, karinis politinis koridorius. Ir jokios Rusijos grėsmės, nu tik nominaliai įsivaizduojama, galime jausti, nes nėra net sienos su Rusija. Kaip ta Rusija nusileis į Kauną, jeigu mes neturim sienos. Bet mes neturim pietryčių Lietuvos, neturim sostinės ir mūsų priešas yra į pietus šitoje vietoje. Buvęs sąjungininkas, dabar tapo prieš. Tai vat kaip vyksta su tais sąjungininkais. Kitas dalykas, mes turime gabaliuką beveik pusę mažosios Lietuvos. Ir tas gabaliukas mažosios Lietuvos po 22, 23, 24 metų Lietuva yra atitekęs nu ne referendumo keliu, ne plebiscito keliu, gyventojų niekas neklausė. Tiesiog nusprendė antantės valstybės nubausti Vokietiją, apkarpyti ją teritoriškai ir va tą gabaliuką atkirpo ir atidavė Lietuvai. Bet gyventojai nenori būti, pats kamba skaudžiai, gyventojai nenori būti Lietuvos Respublikos piliečiais ir jos suverenitete. Deja, tai yra taip. Aš dabar čia tik vieną faktą paminėsiu, kad tai yra taip, o ne kitaip. Paminėsiu 1939 metų kovo 20-22 dienos įvykius, kada sutartys dėl Klaipėdos, kada Klaipėda atitenka Vokietijai ir į Klaipėdą atplaukia Hitleris. Tai po viso šito, po Lietuvos Vokietijos sutarties dėl Klaipėdos gražinimo Vokietijai, iš Klaipėdos, taip vadinamo, krašto į Lietuvos Respublikos teritoriją persikėlė maždaug 10470 ar 60 žmonių. Iš tų 10,5 tūkstančio žmonių buvo tik tai 46 klaipėdiečiai. Su šeimos nariais, su vaikais, žmonomis, bočiais, probočiais susidaro 309 vietiniai, kurie iš pabėgo nuo Hitlerio į Lietuvą. Visiems kitie, ir tie 46 tos šeimos galvos, 46, jos buvo ideologai lietuvių. Visi kiti kolonistai, kalbančio laikinę, akademinė, atsikėlė po 23-24 metų Klaipėdos kraštą, tarnautojai, policininkai, ir panašiai. Ir tai, žodžiu, kai kas savo versliuką atsidarės vienokį ir kitokį ir taip toliau. Nu tai atėjo Klaipėdos kraštas, grįžo Vokietijai ir grįžo į savo Faterlandą, į savo Lietuvą. Skaudžiai skamba, bet faktas tai yra. Ir čia yra, tas skausmas nebuvo vienas vien tik tai Klaipėdos krašto, kai buvo su Sudetais, kai buvo su Austrija ir panašiai. Bet čia vėlgi kita tema, iš esmės tai mes perėtume prie antrojo pasaulinio karo problematikos, bet čia dabar to nenorėčiau lėsti. Žodžiu, susitarti mums dėl Baltijos antantės savarankiškai iki 25 nepavyko ir tiesą sakant, jokių galimybių ir nebuvo. Galutinį tašką čia padėjo kas? Mūsų garsusis premjeras, socialistas liaudininkas Mykolas Šleževičius, kuris 26 rugsėjo 28 paslapčia nuo Latvių ir Estų, labai labai paslapčia, išvažiavo iš Kauno, beje, per Rygą, bet nesakė, kur kokiu reikalu važiuoja į Maskvą ir pasirašė Maskvoje nepuolimo sutartį. Ir dar prie tos su bolševikais. Nu, koks nepuolimas? Mes gi sienos neturim. Kaip tie bolševikai? Ne, reikėjo kitko. Reikėjo iš bolševikų išmušti formulę naujoje sutartį. Po to, kai bolševikai mums jau buvo pripažinę Vilnių 20 Liepos 12, paskui mes Vilniaus netekom, paskui vyko lenkiškas plebiscitas Vilniuje, kuris nubalsavo, žodžiu, vidurio Lietuvoje taip vadinamoje, kuris nubalsavo už susijungimą su Lenkija, paskui buvo Lenkijos Seimo sprendimas dėl vidurio Lietuvos sujungimo į Lenkiją ir taip toliau ir panašiai. Reikėjo naujo juridinio dokumento, kuris patvirtintų Lietuvos suverenitetą pietryčių Lietuvoje ir Vilniuje. Nu ir jisai gavo, tokį nominalų, ne visai aišku, bet tą dokumentą buvo galima skaityti, taip sakant, kaip ir vienaip ir kitaip. Jisai galima ir taip perskaityti, kad suvokti turinį, bet to mums pakako tuo metu. Bet kita vertus, Latvija ir Estija labai įsižeidė, jie iš esmės patraktavo, kad komunistas arba socialistas, kai kurį jį vadino komunistu, netgi mūsų šiauriniai kaimynai Šleževičius, išdavė visą Baltijos valstybių frontą ir padėjo kryžių ant Baltijos antantės. Jie buvo teisūs. Ir tas kryžius stovėjo iki pat 1933-34 metų, kol staiga, kai perkūnas iš giedro dangaus, iš esmės 34 rugsėjo 12 Lietuva, Latvija, Estija, Ženevoje pasirašo Baltijos antantę. Kodėl taip nutiko? Kas liepė?
Kas čia pasikeitė? Priešai pasikeitė, draugai atsirado nauji ir panašiai. Nieko neįvyko. Įvyko mažytė intriga Kremliuje ir Kremliaus geopolitinis žaidimas. Po nacių atėjimo, aš bandysiu keliais sakiniais, problema sudėtinga, bet tikiuosi, man pavyks keliais sakiniais paaiškinti. Po nacių atėjimo į valdžią, Stalinas ir bolševikinė Rusija pradeda jausti, kad žodžiu, nu, kurie bendradarbiavo su Veimaro Respublika, gamino bendrai tankus, Lipeckį ir panašiai, buvo žodžiu, bendrai lėktuvų gamykla, visa kita, bet po Hitlerio atėjimo į valdžią, kad grėsmė kvepuoja į nugarą ir reikia ieškoti kažkokių tai išeičių. Ypatingai po to, kai Vokietija išeina iš Tautų sąjungos ir Litvinovas, mūsų beje žemietis, iš Balstogės kilęs, žodžiu, žydų tautybės žmogus, šiek tiek beje mokėjęs keletą frazių ir lietuviškai. Tuometinis Sovietų sąjungos užsienio reikalų liaudės komisaras iškelia idėją Stalinui, jog Sovietų sąjungai, Vokietijai pasitraukus iš Tautų sąjungos, Sovietų sąjungai reikia įeiti, įstoti Tautų sąjungą. Nes iki tol Sovietų sąjunga iš viso nepripažino Tautų sąjungos kaip tarptautinio subjekto ir nesiskaitė su jokiais jos sprendimais. Žodžiu, jinai radikaliai keičia 180 laipsnių, žodžiu, keičia poziciją Tautų sąjungos atžvilgių, nu, bet kažkaip taip nu, niekas nepatikės, kad jinai. Ir tada iškyla idėja, kad reikia, žodžiu, sukurti vieningą mažąją Kremliuje, trijų Baltijos valstybių antantę iš Lietuvos, Latvijos, Estijos. Tos antantės kaip ir globėjas tampa Sovietų sąjunga ir jinai su tuo regioninio saugumo kraičiu ateina į Tautų sąjungą pas prancūzus ir britus, sako, va, mes jau turim čia kampą stabilizavę prieš nacius, o dabar mes jau ateinam čia, jau prisidėsim prie bendro didelio reikalo. Čia labai supaprastintai, bet esmė būtent tokia. Kada Maskvai reikia, kada Baltijos antantė iškiltų, tai nevyksta taip per dieną, nevyksta paprastai. 1900 prieš pat Baltijos antantės atsiradimą pasikeičia Lietuvos užsienio reikalų ministrė. Prieš tai buvo mažlietuvis, bjauraus būdo, užkietėjas, labai kritiškas žmogus, šiek tiek grubokas, daktaras Dovas Zaunius. Kad patraukti savo pusę, žodžiu, Lietuvą, sovietai veikia, žodžiu, kad patraukti į savo pusę Baltijos valstybės ir su Baltijos valstybių bagažu ateiti į Tautų sąjungą ir tapti didžiąją valstybę, tą vakarietišką prasme, jau ne kažkokią kitokią, žodžiu, jie veikia per Lietuvą, nes su Lietuva, kaip aš minėjau, jie turi tokį nuo 26 nepuolimo sutarties, tiesa, dar nepuolimo sutartyjegi ne tik tai, o dieve, pamiršau, taigi dar sudaro Maskvoje išleževičius džentelmenišką susitarimą. Su Čičerinu, sumušę rankomis slaptą sutartį, kuri nukreipta yra prieš Latviją, Estiją ir Lenkiją. Susitarimas skelbia, kad Lietuva su Sovietų sąjunga koordinuoja savo užsienio politiką ir diplomatiją Latvijos, politiką ir diplomatiją Latvijos, Estijos ir Lenkijos atžvilgių. Nes Latvija ir Estija Kremlius traktuoja kaip prolenkiškus subjektus, mums Lenkija yra priešas numeris vienas, ir kad mes įgyti sąjungininką prieš Lenkiją, sovietų asmenį, nu ką tie šiauriečiai, ką jie mums gali pasiūlyti? Nieko jie negali pasiūlyti, o rusai gali ir turi ką pasiūlyti, va taip vyksta paprastas gešeftas, nieko čia nepadarysi. Na, taro visi paprasti natūralūs dalykai. Bet kad tą schemą prasukti, Maskva kviečiasi Lietuvos užsienio reikalų ministrą atvykti į Maskvą. Bet nuo 26 rugsėjo 28-29, joks užsienio reikalų ministras po gruodžio 26 perversmų į Maskvą nebevažinėja. Ir Zaunius laikosi tos pozicijos. Smetonai rėžė, žodžiu, Karskis tuo metu yra pasiuntinys Kaune, nu visaip, kad jis nevažiuos į Maskvą. Nu Smetonai nėra kaip čia to, žodžiu, ministro nuimti, Karskis skundžiasi. Karskis skundžiasi, kad ministras Zaunius nevykdo džentelmeniško susitarimo. Mes apie jūsų kontaktus, jūsų politiką su Latvijais ir Estais ir Lenkais gauname iš kitų šaltinių, ne iš ministro. Nu, jūs nevykdote to džentelmeniško susitarimo. 34 Liepos 4 įvyksta pučas valdemariškas Kaune. Iš esmės provokiško pobūdžio, prangliško provokiško pobūdžio. Pučas nesėkmingas, pasinaudodamas tuo pučiu Smetona traukia iš šono Zaunių, kuri jau buvo senokai laikas patraukti, jeigu nori toliau išlaikyti kontaktą, bičiuliškus ryšius su Kremliumi dėl Vilniaus. Ne dėl kitko, tik dėl Vilniaus.
ir stato labiau tokį paslankų, labiau diplomatišką, jauną, gražiai naugusi, puikiai atrodantį, be aukšto išsilavinimo, bet tai smulkmena, Stasi Lozoraitį. Stasis Lozoraitis, naujai iškeptas ministras, daro tą, ką reikia, žodžiu, ką pasakė Karskis ir ką, turbūt gerai atsit, ką pasakė Smetona ir ką pasakė Karskis. Ir pirmas Stasio Lozoraičio vizitas į užsienio valstybę yra kur, kaip jūs galvojate, yra tiesiai į Maskvą. Jisai buvo paskirtas berods šitą, taip, pučias birželio 7, jeigu aš supainėjau, Lozoraitį paskyrė birželio 12 ir jau Liepos 28 Lozoraitis jau buvo Maskvoj, Liepos 29, 30, rugpjūčio 1, 3 susitikimai su Litvinovu, derybos, sumušama rankomis, džentelmeniškas susitarimas patvirtinamas, išplečiamas Lietuvos ekonominis bendradarbiavimas su bolševikinė Rusija ir taip toliau ir panašiai, ir suderinama formulė. Litvinovas pasako, mes jau nebesipriešiname Baltijos antantei, tai bus labai geras projektas. Lietuva jame atstovaus Sovietų Sąjungos interesus ir, žodžiu, mes veiksime per Lietuvą Baltijos valstybės ir neleisime joms pasiduoti nei Vokietijos įtakai, nei Lenkijos įtakai. Jinai išliks kaip nepriklausomas, sako, nepriklausomas Maskvos mentoraujamas projektas. O ko daugiau reikia, žodžiu, ir toliau išlaiko savo pažadus dėl Vilniaus ir visos pietryčio Lietuvos, su tokiu bagažu Lozoraitis grįžo į Kauną. Rugpjūčio pradžioje, rugsėjo 12, kaip aš minėjau, Ženevoje yra pasirašoma Baltijos antantė. Lietuvos, Latvijos, Estijos santarvės arba antantės sutartys, numatanti tų trijų mažų valstybėlių bendradarbiavimo užsienio politikoje ir diplomatinės konsultacijas. Tiesa, dar nepasakiau dar vienas svarbos momento, Stasys Lozoraitis Maskvoje sutarė su Litvinovu, kad džentelmeniškas susitarimas visais atvejais visuomet bus prioritetas Lietuvos santykiuose su Baltijos valstybėmis. Ta prasme, Lietuva pirmiausia laikysis ne su Baltijos antantės, su Latvijais ir Estais, bet džentelmeniško susitarimo su Sovietų Sąjunga. Viskas yra puiku, jokių problemų niekur neiškyla. Ir tokiu būdu, žodžiu, yra realizuojamas šitas Baltijos antantės projektas, iš esmės, sakysime taip, jisai, žiūrint vieną vertus, tokį grinai, geopolitiškai, praktiškai lieka, iš esmės, manyčiau, tuščia vidurius, tuščias, nes, kaip, yra tokie formalūs dalykai, kad 36 metais, tai yra po 2 metų, Tautų Sąjunga pakviečia vieną iš Baltijos šalių kaip atstovą į nenulatinę Tautų Sąjungos tarybą. Mes, Latvijai, Estai, su lietuviais susižvalgo, tegu važiuos vidurinis Latvijas. Latvijas, aš žiūrėjau, yra deleguojamas nuo Baltijos antantės į Tautų Sąjungos nenulatinę tarybą, bet kad ta nenulatinė taryba praktiškai nieko nesprendžia, nes viskas sprendžia nulatinė taryba pagrindinė, o tai yra kaip patariamasis organas, kaip tam tikra dekoracija, tiesą sakant. Derybos dėl, žodžiu, karinio bendradarbiavimo Baltijos antantės viduje, Baltijos antantės, žodžiu, tarp Baltijos antantės, jis jos lieka praktiškai be rezultatų. Ir sakyčiau, čia turbūt baigiant, jau visiškai reikėtų akcentuoti 2 momentus. Tai Baltijos antantės posūkį 1938 metų birželį rugsėjį nuo kolektyvinio saugumo doktrinos, tai yra atsitraukimo nuo Tautų Sąjungos deklaruojamo saugumo pakto prie neutraliteto. Ir, žodžiu, į 39 metų rugpjūtį, kada vyksta britų-prancūzų derybos, iš pradžių Londone, paskui Maskvoje, dėl savitarpio pagalbos ir bendro fronto su Stalinu, su bolševikinė Rusija prieš Trečią Reichą. 2 momentai labai trumpai. Neutralitetas. 38 metų pavasarį, kai Lietuvos užsienio reikalų ministras Stasys Lozoraitis gavo pasiūlymą iš Talino, kad Baltijos valstybėms reikia atsisakyti kolektyvinio saugumo doktrinos, nes ne vis tiek nieko neduoda. Na, tu iš čia, kas ta Tautų Sąjunga, nei kariuomenės turi, panašiai kaip šiandien Europos Sąjunga, ką jinai turi, nieko jinai labai neturi, žodžiu. Jokios naudos nėra. Kai Lozoraitis nustemba, kaip čia taip, yra bent jau juridiniai, formalūs dalykai, puola klausti Ulmanio, Latvijos prezidento. Latvijos prezidentas atsako, taip, Latvija seniai apsisprendusi, kad
cituoju iš atminties, tautų sąjunga, nu, Ulmanis buvo toks šiek tiek grubokas, kad tautų sąjunga yra pasileidusi moterų, atsiprašau, klubas, kuris nieko nedaro, tik tai, žodžiu, tarnauja stipriesiems ir mažiesiems iš jo jokios naudos nėra. Nustebimas. Bet Lozoraitis raportuoja Smetonai, Smetonas sako, mes vis tiek esam saugesni su tautų sąjunga, negu be tautų sąjungos. Ką jie čia nori pasakyti? Tai gal mes geriau, jeigu jie nori Latvijos su Estais, tegu eina, to neutraliteto politika, gal Lietuva šiuo atveju pasilaikys savo poziciją, nes nu nemato jokių pliusų neutralitete. Ateina atsakymas iš pradžių, dabar ateina atvirkščiai, iš pradžių iš Rygos, o po savaitės iš Talino, kad jeigu Lietuva neprisijungia prie Baltijos Antantės kolektyvinios neutraliteto politikos doktrinos, Baltijos Antantė, tai yra Latvija ir Estai, daro viešą pareiškimą, kad Baltijos Antantė nebeveikia, kad Lietuva yra pasitraukiusi iš Baltijos Antantės. Lozoraitis, kuris Ženevai pasirašė Baltijos Antantės sutartė, atsidūrė labai nepatogioj padėty. Artėjant, nu jau matosi, kad artėja ta prasme grėsmės, Lietuva bus pastatyta kaip Baltijos Antantės laužytoje, ardytoje, su visom iš to išplaukančiam reputaciniam, geopolitiniam, propagandiniam pasekmėm. Ir ką dabar daryti? Pasiduoti šantažui iš šiaurės, ar eiti koja į koją, galvojant, kad čia nueisim neutraliteto, pasirinksim neutralitetą ir nieko čia labai neatsitiks. Nu, yra pasirinkamas antras variantas, tiesiog Smetona leidžia apsispręsti didžiąją dalimi jaunajam užsienio reikalų ministrui, Lozoraičiui. Taip, Lietuva vėliausiai iš visų, tik tai 39 metų sausio mėnesį priima neutraliteto įstatymą ir oficialiai deklaruoja, jau įstatymiškai deklaruoja, bet politiškai tai pareiškimas ir faktiškai prasideda 38 metų birželio mėnesį. Kodėl ir kas? Latvių istorikai dabar, žodžiu, įrodė, tai yra nela, ir Latvių, bet pirmiausia estų istorikai, žodžiu, kad tai buvo vokiečių projektas, Hitlerio projektas, Ribbentropo projektas. Estų istorikai iš viso vadina, žodžiu, kad tuo metu Estija ir Latvija turėjo dvigubą užsienio politiką. Vieną turėjo viešąją, o kitą turėjo bendradarbiavimo su Trečiojo Reichu. Vokietija ruošiasi padalinti Čekoslovakiją. Hitleriui, kuris nori veikti diplomatiniais, politiniais, retoriniais metodais, instrumentais, žodžiu, jam reikalingas precedentas parodyti, kad tautų sąjunga iš tiesų yra neįgali, kad jinai nieko negali apginti ir kad mažos valstybės bėga pačios iš to kolektyvinio saugumo doktrinos ir tokiu būdu nukasta tautų sąjunga. Vat, nu, vat mes vat susėsim, žodžiu, su britais, prancūzais ir italais ir nuspręsim, kokia turi būti Europos tvarka. Ir Baltijos valstybės yra puikus pavyzdys, kartu beje su Belgija, kaip sugriauti tarptautinę, žodžiu, struktūrą geopolitinio saugumo ir kaip pasiekti savo interesų. Vienu žodžiu, tas mūsų neutralitetas tampa, neutralitetas yra neutralitetas tuo metu, kai jis yra neutralitetas visiems, o ne kažkieno atžvilgiu. Dabar gavosi, kad tai yra vokiečiams naudingas neutralitetas, nepalankus nei prancūzams, prancūzai kategoriškai beje pasipriešina, kai mes bandom konsultuoti su prancūzas, kaip britai sako, tai jūsų reikia. O britų politika mane visą laiką žavė. Kai Kaunas užklausė Londono, kokią poziciją Londono, dėl, jeigu Lietuva staiga nuspręstų prisijungti prie savo šiaurinių kaimynų ir atsakyti neutraliteto, kokia bus Londono pozicija, Londonas atsakė, kad jūs esat suvereni valstybė, tai jūsų reikalas. Kai Lietuva priėmė įstatymą 39 metų sausio mėnesį, maždaug po mėnesį ar po pusantro, gavo iš Londono notą, kad Didžioji Britanija labai nustebusi tokiu Lietuvos vyriausybės žingsniu ir kad tai netitinka jos interesų ir kad tai jinai turės ateityje. Iš pradžių pasakė, kad tai jūsų reikalas ir tik paskui pasakė, jau kai jau tai atsitiko, kokia yra iš tikroji jų pozicija. Vienu žodžiu, Baltijos valstybių neutralitetų liko patenkintas vienas iš esmės, viena šalis, Vokietija. Visi kiti, pradedant Britais šiaurėje, dar truputėlį Lenkija liko, bet čia, žodžiu, kita tema. Britais šiaurėje, sovietais rytuose, prancūzais vakaruose patenkintų nebuvo. Bet mes to keliu nuėjom. Tai toksai dalykas. Ir paskutinė pozicija turbūt yra, kurią šiandien aš jums gal ir spėsiu keliais sakiniais deklaruoti, tai yra, manyčiau, nulėmusi Baltijos valstybių likimą antrojo pasaulinio karo pradžioje, o gal ir po antrojo pasaulinio karo, tai yra
Baltijos valstybių užimta pozicija 1939 metų kovą, 39 metų rugpjūtį, vykstant Britų-Prancūzų deryboms su Sovietų Sąjunga dėl kolektyvinio saugumo ir bendro fronto prieš Trečiąjį Reichą. Labai trumpai, nes čia galima labai detaliai ir ilgai kalbėti, bet principinis klausimas buvo toks. Ar Baltijos valstybės sutiktų, kad Britų, Prancūzų, Rusų savitarpio pagalbos sutartyje jos gautų šitų trijų valstybių tam tikras tarptautinės garantijas ir Sovietų Sąjungos teisė į tas valstybės iškilus Vokietijos grėsmei įvesti Raudonąją armiją. Kad Raudonoji armija bus įvesta į tas valstybės laikinai, Britai su Prancūzais sutiko būti garantais. Kad tai nebus amžinai, kad tai bus laikina. Kai bus reikalas, kai bus karas. Čia jau pasitikėjimo reikalas, teisės reikalas, politikos, didžiosios diplomatijos reikalas. Tai čia reikia pasakyti vėlgi iš karto. Latvijai ir Estai užėmė labai kategorišką poziciją, pasiduodami, sakyčiau, Lenkijos užsienio reikalų ministro pulkininko Beko politikai, kad jie jokiomis aplinkybėmis, jokiais atvejais, jokių būdų nesutiks su Raudonosios armijos įvedimu į savo teritoriją ir bendra kova prieš Trečią Reichą su bolševikinė Rusija. Iš principo. Lietuvos pozicijas, iš pradžių Stasio Lozoraičio, paskui jį pakeitęs Juozas Urbšys 39 metų gale, žodžiu, užėmė kitą poziciją. 38 metų gale, atsiprašau. Kad Lietuva sutinka ir palaiko tokią idėją, jeigu Britai ir Prancūzai apsiima garantuoti, kad Sovietų Sąjungos galimas Raudonosios armijos įvedimas į Baltijos kraštus bus prižiūrimas vakarų sąjungininkų. Čia labai atviras klausimas, pasitikėjimo klausimas, teisės klausimas. Bet vienu žodžiu, rezultatas buvo toks, kadangi Latvijos Estais nesutiko, Lenkai nesutiko. Šitos derybos baigėsi tuo, kad jos baigėsi nieko, atvažiavo Ribentropas 39 metų rugpjūčio 22 į Maskvą ir 23 naktį pasirašė tą garso Ribentropo-Molotovo paktą. Žodžiu, mes negavę rezultato iš Britų-Prancūzų derybų su sovietais, negavę Britų-Prancūzų-Rusų bendro kolektyvinio saugumo garantijų, gavom ką? Gavom slaptuosius protokolus, gavom Stalino ir nacių susitarimą. Su visom iš to išplaukiančiam pasiekmėm. Savo paskutinėje knygoje, aš iškėliau tą versiją, ten išpėtojau ją, bet čia kas norės paskaitys, mano supratimu ir tai nėra, vien tik mano, tai yra ir kitų italų, ir lenkų yra, man atrodo, netgi. Tiesą sakant, kad atmetimas toks nebuvo labai apgalvotas ir apskaičiuotas, nes gauti, kad ir tokias Britų-Prancūzų garantijas, kada jie yra santykyje su Sovietų Sąjunga, būtų buvę geriau negu nieko negauti ir pasitikėti vokiečiais. Kuo buvo pagrįsta, beje, Latvių ir Estų pozicija? Latvių ir Estų pozicija buvo pagrįsta principiniu mąstymu, kad kas jau kas, bet šitas patriotas Trečio Reicho, Didžiosios Vokietijos patriotas Hitleris niekada ir jokiomis aplinkybėmis nesusitars su Vokietija ir jau gink dieve Baltijos kraštų, Baltijos baronų teritorijų, Faterlendo nedovanos Stalinui. Jie įsivaizdavo, kad jie turi iš esmės Vokietijos Hinterlandą už nugarį, kad Hitleris yra tas asmuo, o kas tai yra vakarų sąjungininkai, kas yra Čemberlenas, ar kas yra Daladie, išdavikai, jie paukoja Čekoslovakiją, jie Vokietijai paukos ir Baltijos valstybės Rusijai. Va toks buvo mąstymas pas mūsų kaimynus šiaurėje, maždaug. Čia labai apibendrintai viskas, aišku. Pas lietuvius, dėl Vilniaus, dėl džentelmeniško sustarimo, kaip aš minėjau, kitų dalykų, mes turėjom kitokią poziciją. Bet kadangi mes jau buvom Baltijos antantai, rezultatas buvo vienodas. Ir kai mums 40 metais teikė ultimatumus Lietuvai, Latvijai ir Estijai Molotovas, ten be kito ko buvo priekaištai ir dėl ko? Kad tos trys valstybės turi sudariusios ką?
Baltijos antantę, kuri veikia prieš Sovietų sąjungą. Nors ta pati Baltijos antantė buvo sudaryta, va tokia, kokia jinai buvo ir kada buvo, buvo sudaryta tos pačios Sovietų sąjungos leidimu ir praktiškai beveik iniciatyva. Spręskite patys. Kita vertus, aišku, tai paaiškina ir visiškai baigiamasis, mano turbūt momentas, tai paaiškina ir kitą dalyką. Kodėl taip nutiko, kad antrojo pasaulinio karo metais Trečio Reicho kariuomenėje tarnavo apie 100, užburtas skaičius, 120 tūkstančių latvių, dvi SS divizijos, viena sudaryta 43, kita 15-43, 18-17, 18 berods, 44-ais, kovėsi gerai Latvijai vokiečių pusė, fantastiškai gerai. Nu, tiesa, kai kurie Latvijų batalionai dalyvavo kur? Dalyvavo Varšuvos sukilimo malšinime, dalyvavo Varšuvos geto apsaugoje, dalyvavo akcijose Baltarusijoje, dalyvavo akcijose Ukrainoje ir taip toliau ir panašiai. Estų buvo mažiau, estų ten buvo 80-90 tūkstančių, nu, jie mažesni, mažiau žmonių. Lietuviai, kaip žinia, sukūrė tik tai maždaug apie 20 batalionų. SS divizijos ne vienos. Priešingai, dėl SS divizijos atsisakymo, nenoro, ignoravimo, žodžiu, mes patyrėm tam tikras represijas. Uždarė mums universitetą Kaune, žodžiu, Vytauto didžiojo. Dalis mūsų atsidūrė mūsų, žodžiu, kaip ir Balys Sruoga atsidūrė vokiečių konclageriuose. Žodžiu, tas vat, skirtingas santykis su Vokietija skirtingi buvo rezultatai, skirtingi ir mastai. Nors jeigu mes kalbėsime apie holokaustą, tai pasiekmes praktiškai visur yra vienodos. Visur vienodos. Lietuvoje holokausto metu žuvo apie 95% mūsų žodžių brolių litvakų. Latvijoje apie 90%, nu, dar mažiau truputėlį Estijoje, bet Estijoje mažiau ir buvo. Žodžiu. Lietuvoje daugiausia buvo apie 200 tūkstančių, Latvijoje buvo apie, žodžiu, 90 tūkstančių, Estijoje ten viso labo keli tūkstančiai. O Suomijoje iš viso 1800 žydų. Ir Suomijos kariuomenėje, vat, kuri kaunasi Trečio Reicho pusėje antrojo pasaulinio karo metais, Suomijos kariuomenė veikia žydų kuopa. Žydų rabinas laiko pamaldas ir kada Hitleris iškelia šitą klausimą Mannerheimas atsako, kad čia yra Suomijos vidaus reikalas ir jisai neturi jokio pagrindo nepasitikėti vienais ar kitais savo piliečiais. Ir dar yra paradoksas, nes pasižymėjusius Suomius stengdavosi apdovanoti ir vokiečiai savo kryžiais. Ir buvo atveju, kada, žodžiu, ateina iš Trečio Reicho Suomių kariams Trečio Reicho kryžiai ir jie ateina kam? Ateina žydų kovotojams, kurie kovoja su bolševikais, bet visi žydai atsisakė, galiu pasakyti, tų vokiškų kryžių, žodžiu, ne vienas nepaėmė, nes praktiškai jau žinojo, kas vyksta čia pat, vat, už kelių šimtų kilometrų. Bet apsi, vat, kaip istorija rutuliojasi ir panašiai. Išvada kokia? Išvada turėtų būti optimistinė, nes mane jau taip žiūriu, Vilius žiūri įtarėjai, aš manau, kad jis jau man parodos tikrai nebeparodys. Aš čia nieko gero apie tą vienybę nepasakiau. Tai va tokia ta mūsų vienybė. Mes skirtingai užaugom, skirtingose šeimose, jeigu taip kalbant, tokia žodžiu, siaura prasme. Mūsų skirtingai mes mokėmės rašyti, vaikščiom į skirtingas mokyklas. Ryga 19 amžiaus pabaigoje yra beveik pusmilijoninis miestas, 460 tūkstančių, 465 tūkstančiai gyventojų. Žodžiu, mūsų Vilnius, nu, kaip, mūsų Vilnius jis vėliau, nu, tegu bus mūsų Vilnius. Nu, tuo metu tas Vilnius ne visai mūsų, bet jeigu sakysi mūsų, yra beveik 3 kartus mažesnis, Kaunas ir visus 4 kartus mažesnis. Ir kai, tiesa, buvo idėjų, jo, buvo tokių romantikų, kaip, žodžiu, Jonas Šliūpas, kuris svajojo apie bendrą Lietuvos Latvijos federaciją ar konfederaciją, jo įsivaizdavimu sostinė bus Vilnius. Ir jis tą rašo, nu, rašė ten 19-ais, paskui rašė, bet įdomiausia yra, kai jis rašo 30-ais metais. Tai Latvijai jie sukiojo galvą, žodžiu, prie galvos pirštą, sakydami, palauk, Vilnius yra kitoje valstybėje. Koks čia projektas? Pas šitą bedievį Ciciliką reformatą ir taip toliau ir panašiai. Kas ten jis, žodžiu, be jo jisai dar. Jisai, ta prasme, dar mato tą bendrą federacinę valstybę su gudais,
Ir jo iš tiesų praktiškai iki pat Ukrainos, ten Vilnius sostinė, žodžiu, ten Seimas iš dviejų, Seimas ir Senatas turėjo būti po lygiai žmonių, prezidentas kas 5-6 metai iš vienos ir iš kitos pusės. Kodėl jisai galvojo, kad gudai, būdami šitoje valstybėje, nenorės turėti savo prezidento, aš nežinau. Nu, matoma, jam atrodė, kad lietuviai su latviais protingesni, o gudai yra tinkami būti ne prezidentais, o tik tai eiliniais piliečiais. Aš taip ironizuoju dabar. O tokius vaikiškus projektus, bet tie vaikiški projektai tiesiog buvo palaikytojų šiek tiek. Ten Jurgis Savickis, rašytojas, diplomatas, tas pats Tomas Naruševičius ten prie progos, žodžiu, prie taurelės palaikydavo, bet jokios rimtesnio politinio palaikymo, nei Lietuvoje, nei žodžiu Latvijoje, kuri Lietuvą laikė skurdžia šalimi, ir tai buvo, tiesąkant, žymė dalimi faktas, tarpu kario metais agrarinė šalimi, mažai raštinga šalimi ir panašiai ir taip toliau. Nu, ką norėti mažai raštinga? Iki pirmojo pasaulinio karo Rygos politechnikumą baigė 5000 studentų. Iki pirmojo pasaulinio karo. Nuo Vytauto didžiojo universiteto įkūrimo iki 40 metų Vytauto didžiojo universiteto baigė 4600. Ta prasme, su kokiu potencialu ateina Latvijai, su kokiu ateina lietuviai? Su Estais aš jau nebekalbu, su Suomiais tuo labiau, nes jie jau praktiškai nuo 24 metų pasako ate Baltijos Antantė, jie save identifikuoja kaip skandinavus, kaip skandinaviška šalį, žiūri Švedija, Danija, su visom iš to išplaukiančiom ideologiniam, politiniam, geopolitiniam pasiekmėm ir panašiai. Va tokia, žodžiu, ta Baltijos valstybė epopėja ir jinai, aišku, turbūt, vat paradoksas, mus labiausiai suvienijo kas? 40 metų okupacija, kada mus pailiui surikiavo, žodžiu, ir sudėjo į sovietinės dėžutės, nu ir vėliau turbūt 88-90 metai, nors irgi, kaip pažiūrėti, 88-ais Estai pradėjo pirmi, Lietuva įsijungė ten po poros mėnesių, Latvija įsijungė tik tai rudenį su savo liaudės frontu, nu, bet su nepriklausomybių paskelbimais, nu, prisiminkime, čia matau visi daugiau ar mažiau dauguma mano amžiaus, ir turėtumėt prisiminti, tarsi, kokiom viltim jūs gyvenot ir kalbėjot 1990 metų pabaigoj, 91 metų pirmoji pusėj. Vat kokios buvo viltys? Tik mes nelaukiam, nemeluokim savo. Ar laukiam kas kažkokio pučio Maskvoj, kad ten viskas sugrius ir viskas išnyks. 91 rugpjūčio 6 berods amžinatilsi Čekijos prezidentas Vaclavas Havelas rašo laišką Landsbergiui, kuriame ten yra maždaug tokias eilutės, cituoju iš atminties. Jūsų kova dėl nepriklausomybės bus ilga. Jinai ištruks nuo 2 iki iki 10, gal ir 14 metų. Jūs turėsite labai ilgai ir sunkiai dirbti, žingsnis po žingsnio, dulkelio po dulkelės, rinkti savo nepriklausomybę. Tai yra 2 savaitės iki pučio. Bet įvyko pučias. Dievas iš mašinos, kaip tas antikinis, žodžiu, nusileidimas. Viskas sugriuvo, mus visus pripažino ir panašiai. O Latvijos Estais, kad mes paskelbėm 90 kovo 11, nelabai ir skubėjo, tiesą sakant. Tai va, ir baigiant turbūt vėlgi, žodžiu, paskutinę frazę, aš jau čia baigiu ir niekaip negaliu pabaigti, jau to anekdotas čia atsiras. Tai, žodžiu, Baltijos valstybės kaip tokios, vat mūsų sąmonė jos atsiranda kada? Jos atsiranda tada, kai mus tokias pamato vakarų valstybės, pirmiausia Britai, pradeda traktuoti savo, kai jau jie sužino, kad yra tokia Lietuva, kad yra ne tik Latvija ir Estija, kurios turi uostus. Nu, kodėl Britai pirmiausia sužinojo Latviją ir Estiją? Ten galima atplaukti. Jie atplaukė Armadą, į Rygą, į Liepoją, į Taliną, o kur į Lietuvą atplauksi? Klaipėda, ne. Šventoji, nu, reikia atbristi su guminiais batais. Nieko neišeis. Niekur, todėl ir tų žinių nėra. Tuo labiau, kad mūsų kaimynai Lenkai sako, kad čia tokių nėra, kad čia yra tik tai mūsų, žodžiu, maištingas kresas ir panašiai ir taip toliau. Kita vertus rusai. Rusai Kremlius. Vat, aš radau visą eilę dokumentų įdomių. Jo, sako, dabar, Baltijos valstybės yra vienas vienetas. Vat nuo to carinio
kuris buvo skirtingi dalykai, skirtingi svoriai. Mes turim istorinį, valstybinį svorį. Bolševikai praktiškai kalba jau nebe istorijams, istorija neįdomu, vertybės neįdomu, jie kalba visiškai modernia, nu, kaip ir šiandien mes kalbam kalbą. Ir, ta prasme, sakom, ir yra netgi išsireiškimas, kad mums jau čia jau yra vėliau, jau 30, prieš 40 metus, kad mes visas Baltijos valstybės sudedam į vieną krepšį ir tą krepšį nusinešam. Nu, Baltijos Antantės atsiradimas 34 metais ir buvo Lietuvos galutinis išėmimas iš Lenkijos, Vokietijos, to yra Lenkija, už Lenkijos stovi Vokietija, o ten stovi Prancūzija ir visa kita. Tai mus išėmė iš tos pakankamai reikšmingos, aišku, ir visokios, kokios norite, to krepšio ir įdėjo šitą krepšį, kuris praktiškai, kas galėjo apginti iš šiaurės, kas ten yra, yra Švedija. Yra Norvegija, nu, bet jos yra ne to kalibro, ir be to jos yra pasiskelbusios antrojo pasaulinio karo išvakarės ir tuo metu laikosi neutraliteto. Švedai laikosi neutraliteto 200 metų. Kai nuo Petro I gavo sprygtą po Naštato, jie greit tapo neutralus ir 200 metų buvo neutralus, va tik iki užvakar, kada čia jie, žodžiu, pakeitė savo poziciją iki matomai kito susidūrimo, nežinau, ką jie ten galvojo, bet nesvarbu. Bet tai vieta, va, žodžiu, bolševikai mus nori, vakarai mus nori, nu ir amerikiečiai. Amerikiečiai mūsų niekada nematė, ypatingai, kada žiūri iš Vašingtono, kada pasaulį matai tokiais dydžiais ir tokiom kategorijom, nu ten nėra kaip išskirti. Tai yra va, Baltijos regionas, Baltic States. Ir mus pripažino, vienu ipu, 22 Liepos 28, vienu ipu pripažįstame Lietuvos, Latvijos, tiksliau, Estijos, Latvijos, Lietuvos, paskutė, Estijos, Latvijos, Lietuvos nepriklausomybės, kaip veiksmingai dirbančias, kol Rusijoje yra disturbed. Betvarkė. O, ta prasme, bet vėliau amerikiečiams pasikeitus pozicijai tas, vat, disturbed, ir kol ten yra disturbed, nesutrūkdė 40 Liepos 23 paskelbti, kad jiem sovietinės okupacijos nepripažįsta šituose trijuose mažuose valstybėse. Tiesa, neišvardijo jų, bet va tiesiog tai paminėjo. Jau žiūri į mane, viskas aišku, aš pasiduodu, ačiū labai, buvo atkantrus, bet aš ne viską suspėjau ir viską supainėjau. Dėk to, ačiū.